Sveiki dar kartelį. Taigi, draugai manęs paprašė pafotografuoti vestuves. Kadangi blyksės neturėjau, tai nutariau nusipirkti na, vieną iš pigesnių blykščių, nes žinau, kad blykščių aš nelabai ir mėgstu naudoti fotografuodamas. Nesu aš joks profesionalas, tiesiog vat mėgėjiškai. Beje, dabar su blykstėm fotografuoti ir nebemadinga. Taip sakant, visi už natūralią šviesą. Taigi, šitas modelis vadinasi Sigma EF610DGST. Skirtas Canon fotoaparatui. Sigma gamina įvairiems fotoaparatams, Pentaxui, Nikonui ir dar ten kažkam, Sony, man atrodo. Tai va, šitas modelis būtent Canon fotoaparatams. Kontaktai. Kadangi pati vos nepigiausia blykstė, tai nėra jokio displėjaus, yra tiesiog zoomo padėtis, objektyvo zoomo padėtis. Tai tarkim, pas mane yra nuo 18.55, tai blykstė veiks tame vat tarpe. Yra ir du rankiniai režimai, testo mygtukas ir TTL režimas. TTL tai reiškia, kad blykstė veiks kartu su fotoaparato TTL režimu. Taigi, keičiant zoomą fotoaparato objektyvę, kartu juda ir blykstės galvutė. Nežinau, ar čia matysis, bet va, štai, pabandysiu įdėti, parodysiu, jungsiu dabar. Ai, neįdėjau šito, neįdėjau baterijų. Gerai. Kas dar čia yra? Labai patogu, kad juda galvutė, štai matote. Fotografuojam tiesiai. Taip niekada nerekomenduoju, nes jeigu fotografuosit žmonės, tai bus žmonių veidai išbalę, o fonas juodas. Tai čia geriau to nenaudoti. Taip pat ją dar galima, jei neklystu. Tai vat paprastai yra toks režimas, bet ją dar galima va taip palenkti, fotografuojant iš arčiau. Maksimaliai galva atsilenkia štai šitai, vertikaliai. Ir sukant į kairę pusę, pasisuka maždaug, na ne maždaug, o kiek, 180 laipsnių, ne? Tai va. Paprastai tą naudoju labai mažoj patalpoje, kai yra daug šviesos. Na vėlgi, fotografuodama žmonės. Taip pat į dešinę pusę blykstę gali pasisukti berods štai tiek. Štai čia yra parodyta, kad 90 laipsnių. Taip 75. Taip 75 laipsniai, taip 60. Va ir vėl sustojo normalią poziciją. Taip, čia yra išlenda tai štai tokie dalykėliai, šitas išsklaido šviesą. O šitas, tarkim, nu, paprastai tariant, atmuša, nu, kai žodžiu blykstė suveikia, šviesa atsispindi nuo šito balto lapelio ir jinai taip pat išsklaido šviesą. Šitas labai aktualu, vat, dažniausiai fotografuoju štai taip. Arba taip. Nu, va, taip galima. Fotografuojant patalpose, jeigu lubos baltos, blykstė skleidžia šviesą, dalis šviesos čia atsispindi ir tiesiog nesigauna tokių tamsaus ir juodo fono. Tai va, jeigu pastebėjote, jeigu fotografuojat su mūlinė, mūlinės blykstė yra pritvirtinta prie pat objektyvo, tai paprastai gaunasi žmonių veidai balti, o fonas juodas. Tai vat čia yra labai gerai, pakeliam blykstės šitą skaitytuvą. Paprastai ir tą reikia čia uždėti. Ir tuomet gaunasi šviesesnis fonas. Taip.
Kam aš tą blykstę pirkau? Na, tiesiog dažniausia blykščių prireikia bažnyčia, bet bažnyčia ir taip sudėtinga fotografuoti, nes aukštos lubos, tai net nežinau, kaip čia man viskas išeis. Tai va. Gal dedu baterijas, dedasi keturias baterijas, iškart pirkite pakraunamas. Paprastų neapsimoka pirkti, nes jos tiesiog. Jų tiesiog tiek neprisipirksit, kiek prireiks per dieną fotografavimą. Ne, taip, dedu baterijas, tai mes jungsim. Keturios AA tipo baterijos. Va, bandau jungti. Blykstė atsistojo į šią poziciją, 50 mm objektyvai. Pasikartosiu, kai sukiojate fotoaparato objektyvo zoomą, tarkim, nusistatot nuo 18, blykstė taip pat, nu, blykstė nusistato artimiausią poziciją, tarkim, ant 24. Kam tai reikalinga? Na, čia gal išeis parodyti. Bet turbūt neišeis. Vėl ta galva. Oi. Rankinis režimas. Na, dabar nejuda, nesvarbu. Čia juda apšvietimo. Tiesiog juda pati blykstės lempa. Ir tarkim, jeigu jūs aparate nusistatote 18 arba ten 24 mm zoomą, tai reiškia platus kampas. Blykstė privažiuoja, na, arčiau šito stiklo, kad apšviestų didesnį kampą. Ta prasme, prisitaiko prie objektyvo. Kuo didesnis zoomas arba kuo daugiau eina teleobjektyvo pusė, tai blykstė traukiasi toliau tam, kad susiaurinti kampą, kad susiaurintų kampą. Nes jeigu fotografuojate žmogų iš toliau, nereikalingas platus, nu, platus apšvietimas. Tai reiškia, reikalingas siauresnio kampo apšvietimas. Tai blykstė, vat, jinai prie to prisitaiko. Tai reiškia, šitas TTL režimas pilnai susikalba su fotoaparatu, tarkim, su fotoaparato diafragma, išlaikymu. Fotoaparatas matuoja šviesą, o blykstė ten irgi kažkaip su juo susišneka žodžiu. Žodžiu, kaip pasakyti, visiškai prisitaiko. Va. Dabar nežinau, pabandysiu gal. Gal net pamatysit, kaip veikia zoomas. Matot, kažkas sujudėjo. Tai ten yra varikliukas, kuris stumdo lempą. Taip pat apšvietimo kampas keičiasi ištraukus šituos lapelius. Jis tiesiog, man atrodo, atsistoja į. Tai pažiūrėsim. Slai būna 50 pozicija. Tai vidutinė pozicija. Tai praėjus 90 sekundžių blykstė automatiškai išsijungia, kad taupytų baterijas. Test mygtukas jau turbūt aišku, kad patikrinti ar veikia. Veikia, girdisi, kraunasi. Taip, MH režimas. Tai reiškia, blykstė veiks vienu ir tuo pačiu impulsu. Pilnai, pilnu galingumu. O ML reiškia sumažintų galingumu. Viena 16 galios. Tai ir viskas. Tiesiog atvirkščiai tada reguliuojate aparatą prie blykstės. Na, pilnas galingumas, kur būna labai tamsi aplinka. Blykstė visa matinė, maloni liesti. Na, kiek galėjau paaiškinau, nes dar pas nesu bandęs, atsiprašau. Garantijos kortelė, nu, bet garantijos čia nereikia, nes yra ten čekis. Kažkokia instrukcija, taip, ir kas dar gerai, kad vat buvo įdėtas ne tik dėklas, bet ir štai šis daiktas. Va. Taip. Šitas daiktas. Na, tai yra blykstei pastatyti. Tik sekundę tuo išsiaiškinsiu, kaip ją čia įstatyti. Man atrodo, bus štai. Va, štai. Aktualu fotografuojant studijose. Čia galima pažiūrėti skėtį arba kokį tą šviesos sklaidytuvą. Pasistatot ir viskas. Taip pat galima, vat matot, yra tvirtinimas. Galima statyti ant stovo ir tada tarp blykstę. Labai patogus dalykas.
aš galėsiu savo mikrofoną prisukti. Na, o čia nežinau. Čia greičiausiai atvirkščiai ant fotoaparato toks yra. Sėdė. Tai va. Štai. Sorry, ką nusišnekėjau. Sunki su akumuliatoriais. Ir kai dedasi ant fotoaparato, tai toks jausmas, kad nuluž šitą kojelį. Na, bet tikiuosi, taip nebus dar ilgai. Dėklas. Dėklas yra labai gerai. Taip. O, toks gana rimtas, klausykit. Sigma. Sigma gamina ir objektyvus, ir šituos filtrus, dar įvairius prietaisus. O, čia gerai, kažkas dar čia dedasi. Štai, turbūt baterijos papildomos. Aha, o kaip įdėt? Štai. Šiaip ne taip įspraudžiau. Va, tai toks dalykas. Taip, dedam čia. Gal ilgai neprireiks. Taip pat visa paklodė buvo štai, kurią laikau ant žemės, vat matote. Visa instrukcija. Dedam instrukciją atgal. Bandžiau kelis kadrus. Fotografuoja neblogai. Kaip ir sakiau, dabar nebelabai madinga naudoti blykstes fotografijai. O tiesiog geriau nusipirkti šviesesnį objektyvą. Tai va, tai tokia blykstė. Čia jungiam dar kartą parodyti galiu. Na, jeigu darom vertikalų kadrą, galima blykstę štai taip padaryti. Va, štai taip fotoaparatas. Taip fotografuojam. Dar kartelį. Štai taip. Girdisi, kaip veikia varikliukas. Gerai, dėkui, kad žiūrėjot. Kitų kartų. PS. Kišenėlė pasirodo ne baterijom, o štai šitam daiktui. Stoveliui. Dedam stovelį. Štai. Nu, viskas čia labai puikiai įsidėjo. Galėtų būti rankenėlė kokia. Tai va. Iki. Visiems.